Rimas Kurtinaitis treniruotę pradėjo griežta kalba skirta lietuviams, nepadėjusiems suvaldyti lėbavusių ir galiausiai nuo ekipos nušalintų amerikiečių. Corey Fisherio, Klevino Hanaho, Taylor'o Brauno ir Drew Gordono pratybose nebuvo. Mes turime neginčiamą įrodymą. Ir tie įrodymai yra nusisti agentams ir jiems patiems. Kol kas atsakymo iš negavom. Vakar turėjau pokalbį su Taylor'u Brown. Kalbam su agentais, yra teisiniai dalykai. Todėl nenorėčiau labai per daug komentuoti, kad po to nepakenkti situaciją. Vyras sužino paskutinis, kad visas kaimas miega su jo žmona. Taip ir man nutiko, kad sužinojau prieš pat rungtynės, kad čia visą sezoną vyksta kažkokie dalykai. Kam tada mums reikalingi tokie patyrę žaidėjai, kaip Jomantas, kaip Kisielius, kurie turi virš 30 metų ir negali suvaldyti savo kažkokių atvykėlių partnerių? Šitas mane stebina ir aišku, tada mes neturim stuburo ir mes negalim kautis dėl aukščiausio apdaunojimo. Rūbinė apie tai niekas niekada tai nekalbėdavo. O čia, kad žinotumėm, kad jie ten buvo kažką, ne. Vis dėlto Martynas Purlys pripažino, kad drausmės pažeidimų šį sezoną būta ne kartą. Juos lydėjo atsiprašinėjimai ir melagingi pažadai keistis. Kurtinaitis du kartus asmeniškai kalbėjo su Braunu, kurio galimybėmis kilti į aukštą lygį neabejojo. Du kart kalbėjau po valandą laiko, kad viską turi žmogau prieš akis. Jeigu dirbsi, viską turėsi. Nežinau, sakau, kur tu buvai užsimetęs iki 27 metų su tokiais daviniais, bet tu turi viskas tavo rankose. Ir po to sužinau tokius dalykus, tai man yra man spjūvis. Dėl legionierių žygių ir ekipos rezultatų prieš sirgalius teko aiškintis ir Kurtinaičiui, ir Purliui. Direktorius pareiškė pasirengęs po sezono palikti postą. Noriu labai atsiprašyti visų, kam dar yra brangus Lietuvos Rytas, kam dar yra komanda šita miela. Noriu atsiprašyti fanų, noriu atsiprašyti gerbėjų, atsiprašyti Vilniaus miestą. Už tai, kokioje dabar mes esam situacijoje. Situacija yra tokia, kad mes per paskutinius 4 metus 3 kartus nepakliuome į finalą LKL. Ir aišku, klubas atsidūrė tokioje situacijoje, kur reikia daryti tam tikrus sprendimus. Purlys įsitikinęs, kad ekipa turi galimybės garbingai baigti šį sezoną, o tada nusistatyti naują kursą. Baltos vėliavos prieš Neptūną vilniečiai nekelia. Martynas atsiprašė sirgalių, atsiprašė visų Lietuvos ryto fanų, mylėtojų. O kaip ką mes turim nuveikti kaip sportininkai, turim pasiekti pergalės. Šį sezoną nemanau, kad turim užtektinai laiko kažką padaryti ekstra, bet kovosim dėl trečios vietos, kovosim su lietuvaičiais ir manau, kad, blogiau nebus. LKL serijoje dėl bronzos Lietuvos rytui padės 3 žaidėjai iš jaunimo komandos Perlas. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius.